Rūgiuose ties bedugnę Jerome Salinger, dar viršelį iki dabar atsimenu. Aktorius Romualdas Ramanauskas kalba apie knygą, nuo kurios prasidėjo jo aktorystės istorija. Sako, mokykloje supratęs, kad tikslieji mokslai nėra jo pašaukimas. Nusirašai kažką padarai, kad gautą savo būdinti trejetą ir taip toliau. Ir į galą, besimokant literatūros mokytoja, rusų kalbos, Roza Glinderši, gana garsi mokytoja buvo, statė Salingerio knygą, inscenizavom. Rūgiuose ties bedugnio. Tais laikais tai buvo kultinė knyga visom prasmėm. Pagrindinio veikėjo Holdeno Caulfieldo vaidmuo mokyklinėme spektaklyje atiteko Ramanauskui. Pasirinkti jį mokytojai pasiūlė bendraklasės. Rūkantį mane pagavo, svarbiausia mokykloje, bei kaip pagrindiniam herojui, kuris yra prieš visuomenę nusteikęs, visais savo poelgiais, fibrom, pajautimais. Jau pirmasis pasirodymas mokyklos scenoje aktorių, sako, užbūrė. Staiga pajutau, kas tas yra, kada visa salė, šeštadienį, Salomėjka, tuometinė Vilniaus, Salomėjos Nėries mokykla, kada tu nuo scenos kalbi žodžius, kurie ne tavo parašyti kito, bet jie atitinka absoliučiai tavo mąstymą, tavo pajautimą. Ir kai tu valdai salę, ir kai ta salė alsuoja su tam vienu ritmu. Stovėdamas scenoje, sako, jautęs tai, apie ką skubantys darbais apsikrovę žmonės nė nenutuokia. Ir staiga pajutau net užuojautą žmonėm, kurie to nežino jausmo, kas tas yra, kas dabar vyko su mano siela, kažkoks katarsis, ne katarsis. Po spektaklio su bendraklasiu Arūnu Storpirščiu neliko mokyklos šokiuose. Jie atrodė banalūs, pajutus meno prisilietimą. Kelią į didžiąją sceną, sako, dėliojo pats likimas. Laiku sutikti žmonės, užmegztos pažintys. Režisierė Irena Bučienė, kuri tada studijavo Maskvoje, paragino Romualdą Ramanauską su Arūnu Storpirščiu stoti į konservatoriją. Ką sako Romai? Sako, jums turbūt reikia bandyti aktorinį stoti. Sako, nes jeigu jūs nueisit į kitur, tai jūs kaip ir dauguma greit prasigersit, nieko gero nebus. Sere, ar jūs suvokėte, kad tik du dalykai gelbsti mus nuo katastrofos? Į konservatoriją bendraklasiai įstojo ir tapo aktoriais. O likimas, sako, buvo dosnus vaidmenų. Su įvairiausio tipo režisieriais teko dirbti ir taip toliau. Jaunystėje pagrindinė buvo Irena Bučienė, bet ir po to ir ateityje, ir toliau ir su Eima, ir su Tuminu labai gražių darbų padarėme. Sovietmečiu, kai vaidino Romualdas Ramanauskas, spektakliai buvo griežtai cenzūruojami. Tačiau režisieriai Irena Bučienė, Rimas Tuminas rasdavo būdą cenzūrą apeiti. Įterpdavo metaforų, kurios aktoriams leido atsiskleisti, suteikė daugiau laisvės. Net VDR, kai pradėjom bendrauti su demokratinės Vokietijos tuo metu Raudonosios teatrai, Veimaro sakė, kaip jums daug leidžia, nes leidžia labai palyginti daug, tikrai. Romualdas Ramanauskas, sako, sukūręs per tuziną žinomų vaidmenų Lietuvos akademinėme dramos teatre ir valstybinėme jaunimo. Spėjau pavaidinti begalės pagrindinių pačių ir Hamletai, Tenesį Viljamso Brikai ir Čechovo personažai. Ir būdo net pavargsti elementariai. Kad aš jau norėdavau, kad aš jausdavau, kad aš pradedu kartotis. Buvo ir kad nusivylimas yra pavargimas, ankstyvas išlepimas teatrinis. Aktorius vaidino ir kine. Tarp ryškiausių vaidmenų Richardas. Latvių režisieriaus Aloizo Brenčo daugiaserijinėje melodramoje Ilga kelionė per kopas. Romualdas Ramanauskas sako, kad išgarsėti ne tik Lietuvoje buvo puikybės išbandymas. Ypač tų laikų valstybei, kur pagrindinė niša tai buvo saviraiška tavo, toj nuobodžioj sistemoj valdymo, staiga tu valdai mines ir tu dėmesio gauni daug ir daug kas tai supranta, padėkoja daug, o jeigu tu į kiną patenki ir dar vadinamą sąjunginę ekraną, tai iš vis tai yra labai daug pagundų, kad neužies nosies. Ir tu staiga tampi viešpatė, kažkoks vos angeliukas, dievukas ir nori su tam visi ir pašnekėti ir pabendrauti. Scenos išbandymus sėkmingai perėjusiam aktoriui įkliuvo dar vienas. Prieš 10 metų jis patyrė rimtą stuburo traumą, kai važiuodamas dviračiu įlėkė į griovį. Nuo to laiko sunkiai vaikšto, maistą užsisako į namus, o pats tik retkarčiais iš jų išeina. Iššūkiu tapo net judėti po butą. Tačiau dėl negalios rankų nenuleidžia. Domisi menu, daug skaito ir vis grįžta prie apmąstymų apie aktorystės kelią.
Reporterė Stela Malyško, Vilnius.